Tech of Sound Reported. Aštuoni metai. Tiek laiko kuriu video turinį. Visų reikia vertinti. Man beveik 1100 sukurtų ir patalpintų vaizdo įrašų mano kanale. Įvyktos 8 gyvenimo kelionės. Galiai kreltis ir važiuoti. Rimtas kalniukas. Kaip Indiana Jonesas. Ir čia žaistų jų tom policijom. Scorpions. The fuck? O dabar čia 10 000 kilometrų maršrutas per Indonezijos salas. O praeitą naktį mėgojau ne to. Girdžiu kažkokį krioklį. Gerai, kokosą per pusę šauna. O čia pasirodo kapinės yra. 21 milijonas peržiūrų. 5,5 milijonų valandų peržiūrėtos medžiagos. 1000 valandų montavimo. Jūs sako, tai darbas? Ne. Tai ne darbas. Tai ne hobis. Tai aistra. Čia šūvis buvo. Medžiau lietaus, kad tik tais pradėtų lyti ir sakau dabar, kaip tik debesis, sakau, nepraleisiu. Tu važiuoji. Mini. Lauki. Filmuoji. Montuoji. Pasakoji. Bet niekad... Niekad į tai neskaičiuoja į savo laiko. Čia nėra laiko skalės. Čia tiesiog mano gyvenimas. Šį kanalą skūriau tam, kad galėčiau parodyti jums, kad esame savo likimo kalviai, kad neprivalome laikytis kažkokių sukurtų rėmų, sukurtų taisyklių, mūsų žmonių sukurtų, kad tik tais mūsų svajonės ir troškimai turi diktuoti mūsų gyvenimo eigą. You think you can ride it? Of course I can. Ir tą aš supratau iš savo gyvenimo svajonių. Jos visos reikalauja mano pilnų, maksimalių pastangų, kad būtų išpildytos. Aš džiaugiuosi, kad manimi tikite jūs, 100 000 žmonių. Ir labai viliuosi, kad jūs tikite taip pat pačiais savimi.